Labas vakaras, mėlyje krepšinio įstroliai, sveiki atvykę į Alytų ir prieš jūsų akis Alytaus sporto. Ir vilniečiai iškovojo pergalę 86-85. Gedimas Martinas Gebinas nepataiko, bet kamuolys atkovotas ir Tomas Vokapas. Trys taškai. Komandos aukšto ūgius, blokuotas metimas, greitas išpolis ir Modestas Paulauskas. Iš viršaus ir metimas laisvas. O prie Rubito nespėja Matas Jucikas ir nespėti prie... Dar kartą kišteliu ranką. Ir dabar nepastebėjo, jog Stivas Vasturija jau yra perėmęs kamuolį. Jucikas du taškus tiesiog sukišai. Ir dėka visų šitų faktorių iš Alytaus Dzūkijos tikrai pavirto kolektyvas, kuris paerzina ir favoritus. Tuo įsitikino ne viena komanda ir tikrai juda tame antrajame LKL lentelės penkete. Prieš Paulių Jankūną susitarė intensyviau pasiginti prie tritaškio. O, Martinas Gebinas su visų pykčiu. Kavičiu, Giedrius Staniulis atsisakė sumanimo statyti užtvarą, sulaukė perdaimo štai čia. Pabandys švystelti tritaškį. Ir pagaliau Vytenis Čižauskas tritaškių metimu taip pat. Martinas Gebinas. Grigonis, absoliučiai laisvas, Dzūkų gynybos klaida, žiauriai didelė rizika. Grigonis dairosi komandos draugų ir niekieno netrukdomas Lukas Lekavičius, toliau drasko pinkliuką. Lieka daug erdvės žalgiriečiams metyti tritaškius metimus. Jasaičio dėjimas į krepšį, 38. Stovėjo gynyboje. O čia Zigmantavičius į priekį, tam pačiam. Matu Jusiu. Jokubaitis Vasturija ir toliau lūkuriuoja kamputyje, trys taškai. Išsipakuoja. Aišku, kai skirtumas toks, vadinti tai kažkokia problema, Kauno Žalgiriui sunku. Bet tas... Marius Grigonis, kokioj keistoj situacijoj suklysta. Žalgiriui brangiai kainuoja tokios klaidos. Sunku. Laisvas Vokapas. Nedreba ranka. Tomas Vokapas. Kas šitame kelinyje surinko 5. Vokapas ir vėl įmasi darbo. Dar trys taškai. Ir dar kartą Zigmantavičius pameta kamuolį, Rokas Jokubaitis prie to tikrai prisidėjo, pasileidžia į greitą puolimą. Krepšininko, su kurio pasirodymu štai čia viskas baigėsi Dzūkų klaida ir žalgiriečių dviem taškais. Išpuolį vis dėlto surengs dar 5 sekundės iki ketvirtojo kėlinio pabaigos ir Matas Jucikas uždaro šios rungtynės tritaškių metimu. Aišku, durys užsidaro, bet džiaugsmo Dzūkams nedaug. 78-95.